Tikėjotės ko, Raselų Krau? Mane garbinkit! Alio, Brutui! Alio, Brutui! Išsirikiuot! Vežliais! Rikot vežliais! Tai ne vežliai. Vežliai? Ne, vežliai atrodo kitaip. Žinoma taip, bet karinių požiūrių tai mes vadiname vežlio rikate. Karinių požiūrių. O gamtoje vežlys apvalus su keturiom riestom kojytėm ir šlykščiai ilgu snukiu. Viskas. Noriu vežlių kaip gamtoje. Rikiuotis vežliais kaip gamtoje. O, prašau. Dabar vežliai. Na, jo. Nu, jo. Asteriksas olimpinėse žaidynėse. Asteriksas? Kas per vienas? Tai Brutas olimpinėse žaidynėse. Pirmyn, vyrai! Praskalaukim gerklės.